Sveiki, mano brangieji. Tai noriu pradėti nuo svarbiausių žinių. Jau pas mus atkeliavo vasario mėnuo. Vasario 14 mes turime Valentino dieną. Ta proga vasario mėnesį rasite nuolaidas elektroninėje parduotuvėje didžiajai daliai paslaugų. Ypatingai rekomenduoju atkreipti dėmesį į astrologinės charakterio analizės, būtent poros asmeninių santykių analizę arba jūsų vaikučių charakterio analizę, net ir verslo partnerių ar kitų šeimos narių analizę. Tai švęskime meilės dieną visi kartu ir kad ta meilė augtų ir stiprėtų ne tik asmeniniuose santykiuose, bet ir šeimoje su visais jum artimais mylimais žmonėmis. Tam yra labai svarbu suprasti, kodėl jūsų žmogus yra būtent toks, koks jisai yra. Ir ką reikia daryti, kad tie santykiai taptų harmoningi, lengvesni, kad galima būtų lengviau susikalbėti ir suprasti vienas kito stiprybės ir silpnybės. Tai kas dar neanalizavote šių paslaugų elektroninėje parduotuvėje, tai rekomenduoju pasiskaityti būtent apie astrologinę charakterio analizę. Taipogi vasario mėnesio prognozės 12 zodiako ženklų jau yra kanale. Jos pasiekiamos visiems šio YouTube kanalo Magas klubo nariams. Ir dar vienas papildomas bonusas Magas klubo nariams. Visiems, kurie išbus 12 mėnesių Magas klubo nariais, gausite dovanų į elektroninį paštą retrogradinio Merkurijaus paskaitų ciklą, kurį matėte mano elektroninėje parduotuvėje. Tai būtent šį paskaitų ciklą padovanosiu nemokamai kiekvienam, kuris išbus 12 mėnesių su manimi Magas klube. Primenu, kad vasario antroji pusė jau bus nepalanki naujoms pradžioms. Ten mes turime ir užtemimų koridorių į retro Merkurijų. Visas datas rasite 26 metų metinėse prognozėse. Tai jeigu dar jų nežiūrėjote, tai kviečiu pasižiūrėti. Ten pristatau visas nepalankes datas 26 metais, kada geriau yra nieko naujo nepradėti. Tai šiandieną turėsime vasario 2 dienos pilnaties prognozę, kurios galiojimo laikas, kaip visada, yra porą savaičių iki jaunaties, kuri bus vasario 17 dieną. Kas norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro, kiekvienam atrašysiu ir palinkėsiu didžiausios sėkmės. Na ir labai kviečiu visus naujus kanalo stebėtojus tapti šios nuoširdžios, motyvuotos ir sąmoningos bendruomenės dalimi paspaudus užsiprenumeruoti mygtuką. Beveik pusė jūsų žiūrinčiųjų nesate užsiprenumeravę kanalo, tai labai rekomenduoju užsiprenumeruoti, tokiu būdu jūs nepraleisite visų svarbiausių astrologinių ir tarologinių prognozių. Kaip visada primenu, kad šiame kanale tiek mėnulio prognozes, tiek mėnesio prognozes žiūrime pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs matysite ypatingai išsamų laikotarpio vaizdą. Na, o dabar keliaukime pasižiūrėti, kas jūsų laukia vasario pilnaties laikotarpiu. Avinai – pagrindinis įvykis avinams vasario pilnaties laikotarpiu. Avinukai, jums pati korta iškrito iš kaladės, tai yra taurių tūzas. Taurių tūzas rodo visus malonius emocinius dalykus, tai panašu turėsite kažkokią tai malonę žinią ar malonų įvykį būtent per pilnaties laikotarpį. Taurių tūzas apskritai rodo, kad emocijos, pozityvios šiltos emocijos trykšta per kraštus. Kam aktualūs asmeniniai santykiai, tai čia gali būti romantinis periodas, gali kažkas jums prisipažinti meilėje, galite sulaukti skambučio, žinutės, galite keliauti į pasimatymą. Gali būti džiaugsminga žinia santykiuose, na pavyzdžiui, piršlybos, vestuvės, šeimos pagausėjimas. Galbūt sužinosite, kad tapsite seneliais. Galbūt pradėsite kažkokį tais naują kūrybinį projektą. Ar užsimsite kūrybiniais hobiais, ar nukeliausite į kažkokią tais parodą, teatrą, viskas, kas susijęs su menu ir taipogi vandens telkiniais, ar tai bus spa, ar tai bus pirtis, ar tai bus kelionė prie jūros, upės, ežero, viskas, kas susijęs su vandens telkiniais. Net jeigu tai bus kažkokia tais darbinė situacija, tai bus jums vis tiek širdžiai labai malonu. Tai nėra finansinė korta, kuri rodytų finansinę naudą. Šita korta rodo, kad jūs galite pagyti, dėl to jūsų nuotaika geresnė.
Jūs galite pagaliau emociškai išsigydyti savo žaizdas ir keliauti būtent per šį laikotarpį su atvira širdimi į naujoves, taip? Kai jūs nebeužsidarote savyje, kai jūs esate pasiruošę naujam emociniam etapui savo gyvenime. Ar jūs išgirsite kažkokius tai komplimentus? Ar turėsite galimybę išeiti su kažkuo, išgerti kavos, paplepėti, emociškai atsiverti, taip? Ar tai bus labai santykiams palankus romantinis etapas? Tai avinukai, linkiu didžiausios sėkmės vasario pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Vasario mėnesio išsames prognozes galite klausyti tapę Magas klubo nariais. Na, o kam aktualios asmeninės prognozės, tai daugelį jų dabar galite įsigyti su nuolaida elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai, pagrindinis įvykis jaučiams vasario pilnaties laikotarpiu. Jautukai, jums iškrito kardų ketvertas ir tai yra pauzės korta, ypatingai kas liečia fizinės aktyves veiklas. Tai šita korta rodo kaip tik ramybę, poilsį. Jeigu ir vyks kažkoksai tai veiksmas, tai daug to veiksmo vyks jūsų galvoje. Šita korta visada kviečia pailsėti, pabandyti atsipalaiduoti ir nežengti jokių greitų, rizikingų, neapgalvotų žingsnių. Čia yra labai svarbu sustoti bent trumpam ir viską labai gerai apsvarstyti, apmastyti. Šitai kortai tiktų tas pasakymas, kad 9 kartus išmatuok, 10 kartą kirpk, taip? Šita korta yra lėta. Ir jinai rodo, kad arba jūsų fiziniam kūnui reikia poilsio. Jeigu kūnas neišvargęs, tai reiškia reikia vis tiek šiek tiek sustoti ir labai gerai apmastyti savo kitus žingsnius, taip? Šiuo atveju daugiau sėkmės bus, jeigu jūs viską gerai suplanuosite, sustrateguosite, vietoj to, kad žengtumėt kažkokius tai greitus, neapsvarstytus žingsnius. Šita korta dažnai reprezentuoja laikotarpį, kai mes turime, pavyzdžiui, atostogas ir galime ilgiau pasivolioti lovoje. Arba kai mums reikia keliauti į sanatoriją, į ligoninę. Jeigu tai bus kelionė, tai jinai bus poilsinė arba skirta būtent atsigauti po tam tikrų operacijų, po tam tikrų sužalojimų, ligų, taip. Tai šita korta jūs kviečia neskubėti, viską labai gerai apsvarstyti ir pasirūpinti savo sveikata. Kartais, kad pasijaustume geriau, užtenka nors vieną dieną ilgiau pasivolioti lovoje, leisti savo išsimiegoti ir tuomet mūsų galvoje kažkaip viskas aiškiau susistyguoja. Pačios didžiausios problemos mums tampa nebebaisios. Tai būtinai pailsėkite, pasirūpinkite savimi ir neskubinkite savęs priimti kažkokių tai svarbių sprendimų. Tai jautukai, linkiu didžiausios sėkmės vasario pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Išsames vasario mėnesio prognozes galite matyti tapę Magas klubo nariais. Na, o kam aktualios asmeninės prognozės, kviečiu nepraleisti progos pasinaudoti nuolaidomis elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai. Pagrindinis įvykis dvyniams vasario pilnaties laikotarpiu. Dvyniai, jums iškrito lazdų šešetas. Tai yra nugalėtojų korta ir panašu, kad jūs turėsite kuo didžiuotis būtent per šias 2 savaites. Pasieksite kažkokiu tai savo tikslų arba būsite tie lyderiai, į kuriuos lygiuosis kiti žmonės, kurių klausys kiti žmonės, kurie galės įkvėpti savo tą bendruomenę. Taipogi lazdų šešetas gali rodyti keliones, kadangi mes matome žirgą, taip, tai čia gali būti ir kažkokios tai kelionės, bet dažniausiai tai yra korta, kai mes gauname medalį, laurų vainikas pas mus ant galvos, taip. Šita korta reprezentuoja, kad jūs didžiuojatės, džiaugiatės savo pasiekimais. Jeigu, pavyzdžiui, buvote susiplanavę daug užduočių per šią savaitę, jūs visas jas įgyvendinsite.
Jeigu jūs turėjote kažkokių tais, pavyzdžiui, sportinių tikslų ar dietos tikslų, jūs ir toliau eisite būtent savo to galutinio tikslo link, jūs įgyvendinsite visas tas kasdienės užduotis. Čia gali būti net ir, pavyzdžiui, kad jūs jaučiatės nugalėtojai dėl savo asmeninių santykių, taip, kai jūs pamatote, kad, pavyzdžiui, jūsų antroji pusė teisingai sureagavo į tam tikrą situaciją ir jūs didžiuojate savo santykiais. Ar jūs, pavyzdžiui, išeinate kažkur tais pasivaikščioti su savo antrąja puse arba vaikais, sutinkate pažįstamus ir jūs matote, kad jūsų vaikai labai gražiai elgiasi, ar kad kiti žmonės žiūri į jūs ir jūsų partnerį ir žavisi jūsų santykiais, taip, tokios mikrosituacijos, kurios gali jum sukurti tą didžiavimosi nugalėtojo jausmą, taip, kad vis dėlto gerai aš čia padirbėjau, puikiai išauklėjau savo vaikus. Puikiai žinau, kaip elgtis asmeniniuose santykiuose, kaip juos išlaikyti. Arba puikių rezultatų pasiekiau darbe, taip. Čia gali būti ir studijų situacija, kad gausit puikius įvertinimus. Bus dėl ko didžiuotis. Arba jūs būsite tas žmogus, į kurį žiūrės kiti ir jo klausys. Jeigu jūs turite kažkokį tais vadovo darbą, ar jūs esate aktyvūs socialiniuose tinkluose, tai čia galite jausti, kad tikrai turite būrį žmonių, kurie jūsų klauso, kurie jūs palaiko ir kurie yra įkvėpti jūsų žodžių. Tai dvyniai linkiu didžiausios sėkmės vasario pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Išsames vasario mėnesio prognozes galite peržiūrėti tapę Magas klubo nariais. O jeigu aktualios asmeninės prognozės, tai kviečiu nepražiopsoti galimybės įsigyti asmeninės paslaugas su nuolaida elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai – pagrindinis įvykis vėžiams vasario pilnaties laikotarpiu. Vėžiukai jums iškrito taurių devynetas, didžiulio pasitenkinimo korta, sėkmingų rezultatų korta, gero statuso visuomenėje, prabangos prekių ir paslaugų, šventimo korta, tikrai tokios didžiulės pilnatvės ir pasitenkinimo savimi korta. Kas liečia devynetus, devynetai dažniausiai rodo individualumą, tai nėra grupinis žaidėjas, tai nėra tandemas su kitu žmogumi, tai yra jūsų rezultatai, jūsų siekiai ir jūs didžiuojatės tuo, ką jūs jau turite, kiek jūs praėjote, ką jūs pasiekėte, galbūt jūs įsigysite kažkokius tai prabangos pirkinius, galbūt jūs nukeliausite kažkur tai pailsėti ir tai bus estetiška, tai bus komfortiška, labai komfortiška. Ir jūs didžiuosite savimi, kad aš tiek dirbau, aš tiek įdėjau pastangų ir dabar aš turiu galimybę nukeliauti čia ar įsigyti tam tikrą prekę. Ar jūs jausite tą aukštą statusą, kad jumis vertina ar darbe, ar jūsų šeimos nariai jumis didžiuojasi, taip? Jūs džiaugsitės savimi, savo rezultatais, galėsite paplekšnoti save per petį ir pasakyti vis dėlto, aš esu šaunuolė, aš esu šaunuolis. Čia gali būti ir kažkokia tai šventė, tai jeigu jau bus šventė, tai panašu, kad čia jūs savęs neribosite, valgysite ir gersite, kiek tik tai norėsite, nes šita korta rodo jau tam tikrą gausą, kai gali viskas net ir per kraštus piltis, taip. Čia panašu, kad savęs neribosite, atsipalaiduosite, mėgausitės tuo, ką turite, didžiuosite savimi ir savo pasiekimais ir galbūt save palepinsite kažkokiais tai naujais pirkiniais ar paslaugom. Tai vėžiukai linkiu didžiausios sėkmės vasario pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Vasario mėnesio išsames prognozes galite peržiūrėti tapę Magas klubo nariais. O kam aktualios asmeninės paslaugos, tai nepražiopsokite galimybės įsigyti jūsų nuolaidą
elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai. Pagrindinis įvykis liūtams vasario pilnaties laikotarpiu. Liūtukai, jūs turėsite karingą energetiką per šias 2 savaitės, jums iškrenta lazdų 7, o lazdų 7 yra tam tikros kovos korta. Jinai yra labai pozityvi, nes jinai rodo plėtrą, bet kad ta plėtra įvyktų, reikia pasistengti, reikia padirbėti, taip? Ar tai yra šeimos pagausėjimas, tam tikra plėtra, taip, ar tai yra kilimas karjeros laiptais, ar tai yra kraustymasis į kitą šalį pasaulėžiūros plėtra. Visos šitos plėtros reikalauja iš mūsų daug kantrybės, energijos, laiko, sveikatos, finansinių resursų, taip. Tai vat ir lazdų 7 yra ta korta, kuri sako, kad reikės tų visų resursų, kad pasiektumėt savo tikslų. Ir va čia vat labai svarbu yra turėti tvirtą stuburą, nebūti per daug lankstiems, kad kur vėjelis papučia, ten aš ir nukeliauju, taip. Jau jeigu jūs pasirinkote, pavyzdžiui, šiuos santykius, šitą žmogų į savo partnerius, jūs turite atstovėti savo pasirinkimą, nepaisant to, ką sakys kiti žmonės. Jeigu tai yra kažkokia tais verslo idėja, nesvarbu kiti tiki jumis ar netiki, jūs einate to savo tikslo link. Čia gali būti ir tokios situacijos, kur jūs stovėsite ant scenos ar kitų žmonių akis bus nukreiptos į jūs. Kada tai būna? Kai mes turime įrodyti, kad mes esame geriausi, na, pavyzdžiui, atkeliaujate į darbo pokalbį, taip, ir ten sėdi ne vienas žmogus, ir jie jūs apklausinėja. Ir jūs turite parodyti save iš tos šarmingos pačios geriausios pusės, įrodyti, kad jūs esate verti tos darbo pozicijos, taip? Galbūt jūs turite kažkokį tai ypatingą pristatymą studijose ar kažkokią tai prezentaciją pristatote darbe ir jūs turite įrodyti, kad jūs esate verti tos vietos, kad jūs esate verti būti va tais, kurie pristato visada tą prezentaciją, taip? Kad jūs esate tie, kurie moka gerai viešai kalbėti, kurie neturi viešojo kalbėjimo baimės, kurie sklandžiai dėsto savo mintis, taip? Tai va čia tokia atmosfera, kur arba stovėsite ant scenos, arba dėl kitų priežasčių visų akis bus nukreiptos į jūs. Ar jūs turite būtent kažkokį tai plėtros momentą savo gyvenime dabar ir jums reikės būtent visų įmanomų resursų, taip. Čia yra pagrindinis dalykas, jeigu kiti turi kitokią nuomonę negu jūs, neklausykite tų žmonių. Jau jeigu pasirinkote tą savo kryptį, tai dabar ir atstovėkite savo nuomonę, savo įsitikinimus, savo pasirinkimus. Ir taipogi čia gali būti situacija, būtent tam tikros sienos, kad jūs brėšite ribas. Gali kažkas peržengti tas jūsų asmeninės ribas su savo nemaloniais komentarais, galbūt apie jūsų asmeninius santykius ar apie jūsų karjeros pasirinkimus. Ir va čia svarbu yra, kad jūs apgintumėt savo gyvenimo tuos pasirinkimus ir neleistumėt niekam kritikuoti tų pasirinkimų, taip, įsivelti į tas diskusijas. Tai jūs turite tam žmogui aiškiai parodyti, kad tai yra mano pasirinkimas, aš nenoriu apie tai diskutuoti, aš gerbiu jūsų gyvenimą, prašau gerbkite mano gyvenimą ir pakeičiam tiesiog temą, taip. Turit aiškiai tiem žmonėm parodyti, kad jų tai neliečia, kas vyksta jūsų gyvenime, ir jūs niekam neleisite peržengti tam tikrų ribų. Tai pajungite savo tą karingąją pusę per šias 2 savaitės ir apsaugokite viską, kas jums yra brangu. Tai liūtukai, linkiu didžiausios sėkmės vasario pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Išsames vasario mėnesio prognozes galite matyti tapę Magas klubo nariais. Na, o jeigu aktualios asmeninės paslaugos, tai kviečiu nepražiopsoti progos įsigyti jas su nuolaida elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės, pagrindinis įvykis mergelėms vasario pilnaties laikotarpiu. Mergelės, jums iškrito lazdų valetas.
Valetai pas mus reprezentuoja vaikus arba pagyvenusius tėvus senelius. Šiuo atveju tai gali būti ugnies stichijos tokie šeimos nariai, liūtas, avinas, šaulys. Ir galbūt jūsų visas dėmesys keliaus į ugnies stichijos jūsų vaiką arba tėvus senelius. Jeigu tokių šeimos narių neturite, tai šita korta rodo, kad jūs žengsite pirmus kažkokius tai fizinius žingsnius. Ar jūs būsite užsidegę kažko tai imtis, ar jūs daug turėsite judėti, ar kažkur pakeliausite. Tai yra ugnies stichijos korta ir būtent ugnies stichijos vaikai pas mus yra drąsūs, ryžtingi, jie nebijo rizikuoti, jie nebijo vadovauti, bet vaikai pas mus rodo pradžią, ten, kur mes dar nesijaučiam kaip profesionalai. Ten, kur yra tik pati pradžia, tai čia kažkokios tai naujos fizinės veiklos užduotis gali atkeliauti pas jūs per šias 2 savaitės. Galbūt nuspręsite pradėti būsto remontą, galbūt nuspręsite pradėti lankyti sporto klubą ar tiesiog pasportuoti namuose, daugiau pavaikščioti, galbūt reikės daugiau praleisti laiko transporto priemonėje, galbūt turėsite kažkokias tai įdomias keliones, daugiau fizinės veiklos pas jūs atkeliauja šių 2 savaičių laikotarpyje. Ar kažką taisyti, ar keliauti kažką tais bandyti pažinti naujas vietas, pasižiūrėti kažką įdomaus. Šita korta yra labai aktyvi, tai panašu, kad ir jūs būsite aktyvūs, ryžtingi, užsidegę, motyvuoti lyderiai per šias 2 savaitės. Jūs jausite, kad turite padaryti tam tikrus darbus ir jūs juos darysite. Tai lazdų valetas yra puiki korta visom fiziniam veiklom. Na ir taipogi čia gali būti kažkokie tais aistringi santykiai, būtent pradžia, taip, santykių pradžia, kai dar aistra liepsnoja akise, tai jeigu turite naujus asmeninius santykius, tai būtent šita korta gali rodyti ir tą aistrą dėl santykių, bet kitiems iš jūsų tai bus padidintas aktyvumas, reikės galbūt kažkokias užduotis tvarkyti, kažkur keliauti, kažką svarbaus daryti. Tai mergelės didžiausios jums sėkmės vasario pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Išsames vasario mėnesio prognozes galite perklausyti tapę Magas klubo nariais. Na, o kam aktualios asmeninės prognozės, tai kviečiu nepražiopsoti progos įsigyti jas su nuolaida elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms vasario pilnaties laikotarpiu. Svarstyklės jums iškrito didysis arkanas teismas. Labai retai korta rodo teismą, dažniausiai šita korta rodo didįjį karminį teismą. Angelas atkeliauja mirusiems pasakyti, jie keliaus į rojų ar į pragarą. Ir šita korta susijusi su svarbiom žiniom, vertinimais ir taipogi vertybių transformacijom. Tai kaip angelas atkeliauja pasakyti svarbios žinios, taip ir jūs galite sulaukti svarbių žinių per šias 2 savaitės. Kitiems iš jūsų tai bus vertinimas, būtent kaip numirusieji yra vertinami, ar jie gerai elgiasi ar negerai, taip ir pas jūs kažkokios tai situacijos gali nutikti, kur jūs būsite vertinami. Ar studijose vertinami jūsų pasiekimai, ar darbe darbdavys vertina, kaip jūs dirbate, ar jūsų verslo patalpas atkeliauja tam tikros inspekcijos pasižiūrėti, kokia higiena, kaip jūs vedate apskaitą. Gali būti ir pavyzdžiui, kad valstybė vertina, ar jums suteikti leidimą atkeliauti į jų šalį ir gyventi ten arba studijuoti toje šalyje, taip. Galbūt aplikavote į kažkokį tai universitetą, taip. Ir čia gali būti vertinamos jūsų galimybės, taip, patekti į tą universitetą. Arba jūs vertinsit savo gyvenimą ir suprasit, kad kažkas jame yra ne taip ir kad kažką reikia keisti. Tas pabudimo momentas, kai jūs pabundate ir suprantate, kad elgiatės ne taip, kad ėjote ne tuo keliu, taip, kiekvienam skirtingas tas pabudimas, kai vertybės apsiverčia aukštyn kojom. Kas atrodė nesvarbu, tampa labai svarbu.
kas atrodė svarbu, tampa nebesvarbu, taip. Dažniausiai šita korta, kas liečia tokias globales reikšmes, tai gali rodyti tokį momentą. Kitiems iš jūsų atkeliaus per šias 2 savaitės labai svarbus tokie karminiai momentai, kurie turėjo anksčiau ar vėliau nutikti jūsų gyvenime. Vis dėlto čia yra didysis arkanas ir labai toks dvasinis, karminis arkanas, kuris reprezentuoja, kad jau kaip gyvenote, ką užsitarnavote, tą per šias 2 savaitės galite gauti, taip. Vieniem iš jūsų bus dovanos, kitiem iš jūsų bus pamokos ir tie momentai jūs privers persvarstyti, iš naujo apgalvoti, ar jūs einate teisingų kelių, ar jūs gyvenate taip, kaip norite ir kodėl jūs gaunate tam tikrus rezultatus, taip. Tai kažkuriems iš jūsų tai bus būtent ta globalioji reikšmė, o kitiem iš jūsų bus svarbi žinia arba vertinimas. Jeigu dažnai stovite ant scenos, jūsų darbas susijęs su populiarumu, tai čia gali būti, kad jūs būsite toj angelo pozicijoje, kai visų dėmesys bus nukreiptas į jūs. Taip, galbūt dainuosite ant scenos, galbūt vesite kažkokį tai renginį, bet jeigu jūsų darbas nėra susijęs su socialiniais tinklais ar populiarumu, ar susijęs su miniomis žmonių, tai tuomet šita korta jau jum rodo būtent tas kitas reikšmes, kurias mes jau aptarėme. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės vasario pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Išsames vasario mėnesio prognozes galite pažiūrėti tapę Magas klubo nariais. Na, o jeigu aktualios asmeninės paslaugos, tai kviečiu nepražiopsoti galimybės įsigyti jas su nuolaida elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai. Pagrindinis įvykis skorpionams vasario pilnaties laikotarpiu. Skorpionai, jums iškrito monetų dvejetas. Tai yra korta, kuri sako, kad viską reikia labai išsamei, atidžiai planuoti, sustiguoti per šias 2 savaitės. Vieniems iš jūsų tai bus kažkokios 2 svarbios veiklos, kurias turite išlaikyti savo delne, kaip šita mergina laiko tas 2 monetas. Tai reiškia, kad jeigu norime, kad tos monetos išliktų rankose, kad mes visur viską suspėtume, atiduotume visą savo energiją, tam reikia labai lankščiai skirstyti savo laiką. Kiekvieną minutę suplanuojam, kad visur suspėtume ir viską padarytume. Kitiems iš jūsų tai bus biudžeto analizė. Ir šita korta sako, kad jeigu viską atidžiai planuosite, jeigu neturėsite impulsyvių pirkinių, tuomet jums pavyks sėkmingai, pavyzdžiui, išlaukti kito atlyginimo, taip, bet jeigu jūs elgsite su pinigais neatsakingai, tuomet gali kilti problemų. Tai labai svarbu, jeigu nenorite nueiti į minusą, viską susiplanuoti, visas išlaidas. Ir pasižiūrėti, kur ką įmanoma perskirstyti, sutaupyti, atsidėti, taip. Na ir taipogi monetų dvejetas gali rodyti, kad jūs turėsite svarbų pasirinkimą. Būtent vėlgi 2 monetos, ką rinktis, taip. Tai čia labai svarbu tą pasirinkimą atlikti iš finansinės perspektyvos, kas labiau apsimoka finansiškai. Ir vienas tokių naujausių mano pavyzdžių, kurį kiekvieną kartą sakau. Pavyzdžiui, yra 2 darbo pasiūlymai. Vienas su mažesniu atlyginimu jūsų mieste, kitas su didesniu atlyginimu kitame mieste. Ir atrodo, kad jūs gaunate daugiau, bet kai jūs paskaičiuosite, kiek laiko jūs praleisite kelyje, kokios didžiulės yra kuro sąnaudos, kad jūs negalite pamiegoti ilgiau, kad realiai visas laikas yra iššvaistomas kelioniai iš ir į darbą, tai po visų tokių skaičiavimų jūs suprasite, kad galutinėme rezultate jums labiau apsimoka finansiškai eiti į tą darbą, kuris yra arčiau jūsų namų, su mažesniu atlyginimu, nes jūs galite pamiegoti ilgiau, jūs galite kažką dar papildomo naudingo nuveikti po darbo valandų, jūs neturite tokių didžiulių kuro sąnaudų, dėl to jums daugiau pinigėlio lieka prie savęs. Tai tokia analizė turėtų būti kiekvienos situacijos, kuri pas jūs atkeliaus per šias 2 savaitės. Ar tai naujas darbo pasiūlymas, ar tai yra analizė, pavyzdžiui, kraustytis į kitą šalį ar ne, persikelti į kitą miestą ar ne, kurį baldą pirkt, kuris ilgaamžis, kurį reikės labai greitai taisyti ar kuris greitai sulūš, taip. Visi šitie dalykai turi būti išanalizuoti
iš finansinės perspektyvos, tuomet jūs gausite geriausią rezultatą, tuomet jūs pasirinksite teisingai. Kitiems iš jūsų gali būti 2 pajamų šaltiniai. Pavyzdžiui, jūs einate į darbą, bet ir turite tam tikras pasyvias pajamas, tai galite pajausti per šias 2 savaitės, kad gaunate pinigėlius ne iš vieno šaltinio, o iš poros. Tai viskas, kas susijęs su planavimu, gilia detalė analizė, kad tos 2 monetos išliktų pas merginą rankose, taip? Jeigu pasirinkimas, tai žiūrime, kas labiau apsimoka iš finansinės materialios perspektyvos. Na, o jeigu turite ne vieną pajamų šaltinį, tai per šias 2 savaitės galite pajausti, kad pinigėliai ateina ir iš kairės, ir iš dešinės. Tai skorpionai, linkiu didžiausios sėkmės vasario pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Išsames vasario mėnesio prognozes galite išklausyti tapę Magas klubo nariais. Na, o kam aktualios asmeninės paslaugos, tai kviečiu nepražiopsoti galimybės įsigyti jas su nuolaida elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai. Pagrindinis įvykis šauliams vasario pilnaties laikotarpiu. Šauliai, jums iškrito didysis arkanas Vežimas, labai užsidegusio, ryžtingo, motyvuoto žmogaus korta, kuris eina savo tikslo link ir niekas jo negali išmušti iš to plano. Ir šita korta būtent gali rodyti, kad jeigu ilgą laiką neturėjote tikslų ar neturėjote motyvacijos, tai per šias 2 savaitės pas jūs atsiranda ar nauji tikslai, ar daug motyvacijos, užsidegimo, jūs pagaliau suprantate, koks yra jūsų tikslas, kaip jį pasiekti, ką reikia daryti, ko imtis, ir jūs pradedat judėti savo to tikslo link. Ir nepamirškite, kad vadžios yra šių žmonių rankose, tai reiškia, jeigu jums kažkas nepatinka, per šias 2 savaitės jūs turite visas galimybės pakreipti tą situaciją jums tinkamą sėkmingą linkme. Jūs esate būtent šios situacijos šeimininkai, taip? Jūs ją kontroliuojate. Tai reiškia, rodykite iniciatyvą, tapkite lyderiais, būkite drąsūs, veržlūs, užsidegę, motyvuoti, aktyvūs. Na ir taipogi Vežimas gali rodyti visas situacijas susijusias su judėjimu. Ar kažkam bus aktualūs transporto priemonės klausimai? Pavyzdžiui, jūs atiduodat savo automobilį į autoservisą. Kažkam čia gali būti kaip tik analizė, galbūt reikia pirkti automobilį ar atsinaujinti, kokį išsirinkti. Kažkam čia gali būti daugiau laiko praleista transporto priemoniai, kažkam tai bus tiesiog elementariai kelionė. Tai viskas, kas susijęs su transporto priemonėm, šita korta labai dažnai reprezentuoja būtent, kai į pirmą planą atkeliauja transporto priemonė. Taip, pavyzdžiui, sugenda jūsų automobilis ir daug minčių jūsų galvoje sukasi apie automobilį, ką daryti, kuriam autoservisui patikėti savo automobilį, kiek laiko aš būsiu be automobilio. Tai gali būti ir kažkokios tokios situacijos, kai jūsų transporto priemonė atkeliauja į pirmą planą. Bet kitiem daugiau ryžto, motyvacijos, užsidegimo, pagaliau jūs suprantate, ką reikia daryti, kad pasiekti savo tikslo. Tai šauliai, linkiu didžiausios sėkmės vasario pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Išsames vasario mėnesio prognozes galite rasti tapę Magas klubo nariais. Na, o kam yra aktualios asmeninės paslaugos, tai kviečiu nepražiopsoti galimybės įsigyti jas su nuolaida elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai. Pagrindinis įvykis ožiaragiams vasario pilnaties laikotarpiu. Ožiaragiai, jums iškrito kardų riteris. Kardų riteris yra vienas greičiausių, ypatingai susijęs su komunikacijos reikalais, kova už teisybę, sąžiningumą, argumentavimą. Ir šita korta jums gali atnešti tokią situaciją, kur jūs norėsite daug pasiginčyti, kažkam kažką aštraus išsakyti ar įrodyti savo tiesą. Tai šita korta sako taip.
Jeigu tiesiog visi jūs aplinkui erzina ir tas tiesos įrodymas prie nieko gero neprives, na pavyzdžiui, tai yra buitiniai kažkokie konfliktai, tai geriau juos nesivelti. Bet jeigu tai yra situacija, kur jūs jaučiate, kad darbdavys turi jums kažką išmokėto neišmoka, arba suteikti atostogas, kurių nesuteikia, arba nesažiningai skaičiuoja priedus, taip, tai va čia yra labai svarbu, kad jūs pakovotumėt už save. Parodytumėt, kad jūs esate pasikaustę darbo kodekse, visuose teisiniuose šalies reikaluose ir kad jūs žinote savo teisės ir ką turi daryti ar darbdavys, ar pavyzdžiui kažkokia tais įmonė, iš kurios jūs įsigijote prekę ir per 14 dienų taip yra tam tikri įstatymai, ką jūs galite daryti, ko negalite, ką galima grąžinti, ko negalima, taip visi šitie dalykai. Tai jeigu jūs norite pakovoti, tai kovai pasiruoškite teisiškai labai stipriai ir tuomet jūs gausite savo rezultatą. Bet čia gali tekti keliauti į vartotojų teisę, gali tekti keliauti į kitas inspekcijas, taip, bet čia jūs jau galite gauti rezultatą, bet čia reikės parodyti, tvirtą stuburą. Kitiems iš jūsų tai bus kažkokia tais greita situacija, pavyzdžiui, netikėtai greitai ateina žinia, kurios jūs nelaukiate ir jūs neturite laiko užtektinai apsvarstyti. Jūs turite reaguoti čia ir dabar, kai reikia gesinti gaisrus įmoniai, ten, kur dirbate. Taip, atsitinka kažkokia situacija, incidentas ir visi jūsų darbai kasdieniai, kuriuos jūs buvote suplanavę, jie turi būti atidėti į šalį ir visas dėmesys keliauja į to gaisro gesinimą, taip. Šita korta gali rodyti, kad ne į situaciją, kaip jūs planavote, kad reikės lankščiai reaguoti, būtent kur vėjas papūs, ten jūs turėsite ir keliauti, taip, tai labai svarbus bus lankstumas, pasikaustimas teisiniuose reikaluose, jeigu reikia kažkur tais apginti save, savo teisės. Kitiems iš jūsų šita korta gali rodyti elementariai kelionę, kadangi vėlgi tai yra žirgas, tai yra labai greitas tempas, tai kažkas iš jūsų galbūt turėsite kažkur tais keliauti. Tai ožiaragiai linkiu didžiausios sėkmės vasario pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Išsames vasario mėnesio prognozes rasite tapę Magas klubo nariais. O tiem, kam yra aktualios asmeninės paslaugos, tai skatinu nepražiopsoti galimybės įsigyti jas su nuolaida elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Mes kaip visada susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai – pagrindinis įvykis vandeniams vasario pilnaties laikotarpiu. Vandeniai jums patiko, ar tai iškrito iš kaladės, tai yra lazdų šešetas nugalėtojų korta. Per šias 2 savaitės jūs jausitės kaip nugalėtojai. Tai reiškiasi visos užduotis, kurios bus jūsų sąraše, jos bus įgyvendintos, jūs galite gauti pirmąją vietą, kažkokį tai prizą. Nugalėtojais jūs galite jaustis bet kurioje gyvenimo srityje. Galbūt tai bus sėkmingi sporto rezultatai, sveikos mitybos rezultatai, galbūt tai bus sėkmingi santykiai, kai jūs išeinate su savo vyru ar su savo vaikais, sutinkate pažįstamus ir tie pažįstami gėrisi, kaip jūs bendraujate su antraja puse, arba kokie mandagus yra jūsų vaikai ir jūs didžiuojatės būtent savo indėliu į tuos santykius, į vaikų auginimą, taip ir lavinimą. Jeigu turit savo verslą, galite pasiekti puikių rezultatų versle. Jeigu dirbat samdomą darbą, čia jūs galite tapti efektyviausi darbuotojai. Galbūt gauti aukščiausią premiją, galbūt gauti aukštesnę poziciją, taip? Kažkuo jūs didžiuositės per šias 2 savaitės, kažko jūs pasieksite. Ir taipogi čia gali būti lyderio vadovo situacija, galbūt jūsų verslas susijęs su žinomumu, su socialiniais tinklais, kur reikia atsistoti vienam prieš visus, kur reikia kažką tais pakalbėti. Tai šį nugalėtoją seka kiti žmonės, jie jo klauso, jie į jį lygiuojasi, šito žmogaus pasiekimai įkvepia kitus
Tai vat ir jūs galite tapti tokiais lyderiais, įkvėpėjais, motivatoriais per šias 2 savaitės. Jeigu jūsų darbas nesusijęs su šiom sritim, tai elementariai, kadangi tai yra žirgas, tai čia gali būti kelionė, kad kažkur keliausite, kažkur teks pajudėti, taip, vienos lokacijos į kitą. Bet dažniausiai šita korta būtent reprezentuoja tas nugalėtojo situacijas. Galbūt jūs esate sportininkai, čia jums pavyks pasiekti puikių rezultatų. Galbūt tai yra puikūs rezultatai studijose, aukščiausi įvertinimai, taip? Tai va tikrai galėsite kažkuo tais didžiuotis, džiaugtis per šias 2 savaitės. Tai vandeniai linkiu didžiausios sėkmės vasario pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Išsames vasario mėnesio prognozes galite klausyti tapę Magas klubo nariais. Na, o kam aktualios asmeninės paslaugos, tai nepražiopsokite galimybės įsigyti jas su nuolaida elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis – pagrindinis įvykis žuvims vasario pilnaties laikotarpiu. Žuvytės jums iškrito didysis arkanas saikingumas. Per šias 2 savaitės nepamirškite saiko ir aukso viduriuko balanso, kad ir kas nutiktų jūsų gyvenime, labai svarbu jausti tą balansą. Nepersivalgykite, nepersidirbkite, pakankamai pailsėkite ir apskritai tai yra viena lėčiausių kortų, kuri sako, kad gali reikalai eitis lėčiau ir jum reikės daug kantrybės ir suprasti, kad egzistuoja tam tikras magiškasis tinkamas laikas. Jeigu dabar kažkokio tai rezultato, atsakymo, žinios negaunate, reiškia kol kas netinkamas laikas. Kai bus pats tinkamiausias laikas, viskas įsibėgės. Tai vat jeigu jūs pradės nervuoti, kad kažkas tai einasi lėtai, kad neįmanoma su kažkuo susitarti, kad negaunate atsakymo, nors jums tas žmogus tą atsakymą pažadėjo ten suteikti per keletą dienų, taip? Tai va šita korta sako, kad reiškia dar netinkamas metas, reiškia dar negalima imtis to kažko tais naujo, taip? Saikingumo korta visada kviečia pasižiūrėti į platesnį paveikslą, negyventi vien šiandieną. Tai yra askezių korta, kai mes susilaikome nuo to, kas mums patinka, kad mes turėtume geresnį rezultatą ateityje, kad mes stiprintume savo valią, taip, kad turėtume geresnę discipliną. Tai va šita korta sako, kad nenuvertinkite kasdienių žingsnių, kurie gali jums atnešti labai gerą rezultatą ateityje. Pamastykite, kokius turite žalingus įpročius, kaip jų galima atsikratyti. Ir ko naudingo jūs galite pasiekti keletos metų laikotarpį, jeigu jūs pakeisite savo kasdienius įpročius tą rutiną, taip? Šita korta sako, kad jeigu norite įsigyti būstą, susitaupyti tam tikrą didžiulę pinigų sumą, sukontroliuokite save ir nenusipirkite nieko impulsyviai internetu, taip? Jeigu mėgstate saldumynus, o jūsų veido oda yra prasta, pastoviai jūs jaučiatės nuvargę, emocijų kaita, pasistengkite sumažinti cukraus kiekį, taip? Jeigu jūs labai dažnai jaučiate paniką, galbūt reikia sumažinti puodelius kavos, taip? Ypatingai jeigu jau ten ne 1 ir ne 2, o 5 ar 6 per dieną. Tai vat ką jūs galite padaryti šiandien dėl geresnės rytdienos, kad jūs pagaliau pasiektumėte tų savo tikslų, taip? Jūs turite negyventi šiandieną, kad šiandien aš turiu malonumą ir noriu nueiti kraštutinumus, taip, persigerti, persivalgyti, o kaip tik pažiūrėti į tą platesnį paveikslą, ką aš galiu padaryti šiandien, kaip aš galiu save sutvardyti, kad pasiekti geresnio rezultato ateityje. Ir būtent kas liečia tą kantrybę, jeigu jums yra labai sunku ir trūksta tos kantrybės, tai šita korta yra labai rami ir dvasinga. Tai pasistengkite ar giliai pakvėpuoti, ar pasileisti pasiklausyti kažkokių tai meditacijų, ar pasimelsti. Tikėkite kažkuo, kas jums padėtų suprasti, kad reikia kantrybės, reikia palaukti, viskas išsispręs, taip? Galbūt kažkam reikia užsiimti jogą, pilatesu, visos ramios kažkokios tai veiklos, kurios gali jūs nuraminti ir įpūsti to pasitikėjimo, kad kada bus tinkamas metas, tada viskas ir išsispręs.
Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės vasario pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Išsames vasario mėnesio prognozes galite rasti tapę Magas klubo nariais. Na, o kam aktualios asmeninės paslaugos, tai kviečiu nepražiopsoti galimybės įsigyti jas su nuolaida elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.